sezonui. Šiandien be abejo reikia pergalės Kėdainiuose ir jeigu tarkim Pasvalio pieno žvaigždės, kurios šiandien žaidžia Alytuje, pralaimėtų Nevėžis Varnas. Junakovičius stabdo. Na, savosios komandos ataka pamatė jo grįžo laiku prie savo krepšio Žalgiris ir dabar jau poziciniame polime ieško atakos teisinio Junakovičius. 3 taškai perima pagirtinai. O kovoja šeimininkai dėl atšokusio kamulio 2 sekundės Maldūnas. Junakovičius įsirašo rezultatyvų perdavimą Maldūnas 2 taškai. Na, kai baigėsi kovas vakarų fronte, DJ Sili buvo šiek tiek sėdęs, bet dabar atrodo vėl yra pasiruošęs. Trinktel garsiai durimis reguliariajame sezone ir sužais sėkmingai atkrintamosiose. Ženklės 27-17 ir kol kas Šiaulių klubas be taškų, dabar dar klaida ir Junakovičius. O pabėgęs vienas pelno. Nevėžiui yra reikalingi rezervai, geresnis. Ir Parkerio, ir Junakovičiaus pirmiausiai pataikymo procentas. Štai čia, Martinas Junakovičius. Geras perdavimas arčiau krepšio, Maldūna. Tas pats Ignas Labutis turbūt sudarys priekinę liniją, Junakovičius savagė kamuolį, Zacharovui prasižengti nepavyksta ir greitoje atakoje. Pasiekė tikslą. Vestermanui šiandien tai apskritai buvo pirmieji taškai, o čia Junakovičius lygiai tuo pačiu atsako varžovams. Na, gyvėmis, jeigu kažkas nepavyko viename aikštės gale, tai gali tikėtis, kad visai netrūkos. 3 sekundės reikia mesti Herstas. Ir pataiko saitinė trečiojo kėlinio minutė. Perima kamuolį Junakovičius iš Galecko. Junakovičius. Tik dabar kamuolys pasiekė Nevėžio atako organizatorių. Prakirta po krepšių kruatas ir štai toks. 3 sekundės, Junakovičius gražus perdavimas ir Nikito. Mose. Užsivedęs ir suprasdamas, kad yra pagrindinis centras. Echodas tą šansą dabar turi išnaudot maksimaliai. Junakovičiaus bandymas. Dar kartą taikliai. Minutas bando atsakyti tuo pačiu. Reikia dėti iš... Kelni. Maldūnui, aišku, prieš tokį staigų Vilniaus komandos gynėja sunku subėgioti. Junakovičius. Štai taip. Rezultatą 10-10, 8 sekundės. Lieka iki pirmojo kelnio pabaigos Junakovičius. Ir dabar vėl prieš jį Karolis Gušikas, aukštesnis, bet lėtesnis varžovas Junakovičius. Jau buvo netaikus. Kolinsas. Junakovičius, puikiai galimybė dabar pataikyti kruatui. Donato lyderio Kauno Žalgirio pranašumą. Na, o šiuose rungtynėse dabar iš eilutės pataiko. Ar dėl to, kad, na, toliau reikia įgyvendinti savo uždavinius, reikia šlifuoti tam tikrus žaidimo elementus. Ar tikrai labai daug, minus 16 turi Nevėžis Junakovičius. Nebijotinai geriausias. 76, mažiau negu 3 minutės ir Kėdainių Nevėžis su kamuoliu Junakovičius. Jo vadinamasis flauteris. Junakovičius, flauteris iš pakankamai toli. Nevėžis tokį darbą atlieka ketvirtą kartą. Ir pelno šis Dzūkijos vidurio puolėjas. Junakovičius eina į kontaktą, nebijo kontakto. Mavičius žaidžia vienu metu ir su Dante Parkeriu ir su Zaidu Herstum. Dabar snaiperis ant atsarginių solelio, čia mano... Legionierius iš Kruatijos dabar kaip tik turintis kamuolį savo rankose. Į dešinę pusę Junakovičius ir čia prieš jį Gytis Radze. Rezultatyvesnio ir kažkada Panevėžio Lietkabelyje žaidės, vėliau jūs ir neišvykęs krepšininkas. Vieną metimą atliko Čaunci, vieną ir pataikė. Junakovičius. Jo reidas, numestas kamuolys atgal Kolinsui, šis iš 3 taškų zonas ir... Junakovičius. Čia pražangos nėra. Čia irgi Junakovičius, kosminis jo... Junakovičius. Varnas.
Junakovičius 3 sekundės, jau reikia galvoti apie metimą ir Junakovičius uždarkios. Vidurio polėjas 4 sekundės, vėl lieka Nevėžio ataka ir vėl reikia atlikti sudėtingą metimą individualiai metimams. Dabar jis artėja krepšio link, Junakovičius. 5 sekundės atakai. Martinas Junakovičius per iškeltą ranką iš 3 tikėti savo sėkmę. 69-56, jau tik 13 taškų skirtumas, o prieš prasidant kėlinį buvo 22 Junakovičius. Balašovas. Rezultatai trečias buvo lygus, bet tai Nevėžio problemų aišku neišsprendžia, nes pirmieji du pralaimėti stipriai. Martinas Junakovičius. Pasirenka kitokį atakos teisinį Nevėžis, Junakovičius. Ir čia tarsi nesusituria, nesusituria.